Mėly žiūrovai, prašom išjungti savo ir kaimynų mobiliuosius telefonus. Taip pat salės valytojos prašo nepalikti maisto ir miegančio kaimyno. Linkime malonaus reginio. How we catch a cloud and in the night.
Eik, prašau. Motinėlė, labai atsiprašau. Nesusilaikiau, atleiskit. Pakviečiau tave neatsiprašinėti, Marija. Prašau, leiskite maldauti atleidimo. Jei tik pasijusi geriau? Taip, matot, vartai, jie buvo atviri. O aplinkui viskas taip žaliavo, taip kvepėjo, na kad negalėjau susilaikyti. O kalnai, kalnai kėti vis aukštyn, aukštyn. Taip, norėjo, kad pasiekčiau debesis. O jeigu būtų sutemę, jeigu būtų pasiklydusi? Ne, Martinėlė, tai mano kalnas. Aš ant jau užaugau, tai jis mane atvedė pas jus. Ar tikrai? Aš vaikystėje nusileisdavau nuo kalno, įsilipdavau į medį ir stebėdavau dirbančias seseris. Klausydavus jų giesmių. Motinėlė, dar viena nuodėmė. Aš šiandien dainavau be leidimo. Marija, juk taisyklės draudžia dainuoti tik vienuolyne. Taip pat aš negaliu nedainuoti, kaip ir nustoti šnekėjusi. Aš visada turiu išsakyti, ką jaučiu. Kai kurie tai vadina atvirumu. Na, bet juk tai baisu, motinėlė. Sesuo Margarita, į mane verčia bučiuoti greitis, kai tik susiginčijame. Tai dabar, kad sutaupyčiau laiko, iš karto pono grindų. Jeigu stebėdama seseris panori būti vienuolė, dar nereiškia, kad esi pasirengusi mūsų gyvenimo būdų. Jūs teisi, motinėlė, bet aš stengiuosi, aš meldžiuosi, aš mokausi. Ir kokiagi svarbiausia pamoka, kurią čia išmokai vaiką? Atrasti Dievo valią ir visa širdimi ją vykdyti. Marija, regis Dievas nori, kad mus paliktų. Ne, motinėlė, prašau, neišvarykit manęs. Tai mano namai, mano šeima, mano gyvenimas. Aš daugiau nieko neturiu. Bet ar tu tikrai tam pasiruošusi, Marija? Taip, motinėlė. Jei kurį laiką pagyventum tarp kitų žmonių, manau, būtų lengviau suprasti, ar tikrai esi pasiruošusi. Motinėlė, aš esu pasiruošusi. Marija. Taip, motinėlė. Jei jau tokia Dievo valia. Netoli Zalzburgo gyvena šeima, kuriems iki rugsėjo reikalinga auklė. Iki rugsėjo? Taip ilgai? Jie turi 7 vaikus, Marija. 7 vaikai, tai taip daug. Juk myli vaikus. Aš labai myliu vaikus, bet ar man pavyks? Žinoma, pavyks. Parašysiu kapitonui kontraktui, kad lauktų tavęs rytoj. Kapitonui? Jis karališko laivyno atsargos karininkas. Šaunus, narsus vyras. Jei prieš keletą metų mirė žmona ir paliko jį vieną su visais 7 vaikais. Ir kaip suprantu, jiems sunku rasti guvernantę. Dėl ko sunku, motinėlė? Ateis laikas. Pamatysi pati. Let's go.
Amelija Šmit, ekonomė. Palaukite čia, kol pakviesiu kapitoną. Gerai. Va čia tai rūmai. Oi, kas ten? Labas vakaras. Labas vakaras. Aš panelė Marija, o jūs su gubernante. Kaip jums sekasi? Ko taip žiūrite? Jūs nepanašus į kapitoną. Jūs man visai nepanašiai gubernante. Apsisukite. Skrybelaitę. Tai jūs drabužiai. Taip. Prieš susitikdamas su vaikais teks persirinkti. Na, bet aš daugiau nieko neturiu. Visus pasaulietiškus drabužius mes atiduodam vargšiam. Kodėl neatidavėt iš jų? Vargšai jų nėmė. Aš būčiau pasisiuvusi kitus, bet nebuvo kada. Aš mokysiu tik. Dar šiandien pasirūpinsiu medžiagas, kad galėtume pasisiūti. Nežinau, kiek jų motinėlio pasakoja, tačiau jūs esate 12 guvernančių eilėje, prižiūrinčių mano vaikus. O tai kas negerai su jūsų vaikais? Negerai ne su mano vaikais, o su guvernante. Jos niekaip nesugeba palaikyti drausmės. O be drausmės nėra tvarkos. Prašau teisnimi. Kiekvieną rytą jie mokinsis. Atostogos nereiškia, kad galima tinginiauti. Kiekvieną popietę jie žygiuos. Prašau teisnimėti. Kad mano vaikai būtų visą laiką pastempę, tvarkingi ir švarūs. Taip, kapitone! Kodėl tavo net laiki? Ai, tu laiki, bet laikiausi papasakyti.
panelės Helgos. Aš kurtas, man 11 ir aš nepataisomas. Sveikinu, kurtai. O ką reiškia nepataisomas? Na, kaip tau paaiškinus? Taip elgiasi dažniausiai berniukai, bet būna ir vyrai taip elgiasi. Aš Marta, antradienį man sukanka 7 ir aš norėčiau rausvo skėtų. Tau 5, tai tu jau beveik panelė. Dabar, vaikai, aš atskleisiu paslaptį. Aš niekada nesu buvusi guvernantė. Norite pasakyti, ką jie papietai neišmano? Ničnieko. Taigi man reikės jūsų visų patarimų. Visų pirma, pasakykite tėvui, ką žiūrėjote savo reikalo. Oi, lengva. Visada galvokite vakarėje. Visada taip darau. Valgydamas triubą, sliurpčiakite. Per desertą šlypškite nosį. Neklausykite, panelė Marija! Kodėl grūtutė? Nes jūs man patinkat. Tu man irgi patinki. Na, šitą ją. Oi, tai mano gitara. Mes visi kartu galėtume dainuoti. Geras daiktas. Tai žinoma, kad dainuoja. Visi dainuoja. Mes nemokome jokių dainų. Let's start at the very beginning, a very good place to start. When you begin with ABC. When you sing, you begin with Do, Re, Mi. Do, Re, Mi. Do, Re, Mi. The first three notes just happen to be Do, Re, Mi. Do, Re, Mi. The police.
Rytoj išvykstu į vieną. Ne, ne, ne. Ir kiek mes namus šį kartą? Negaliu pasakyti. Vėl išties, kad ar neišrodė? Netalveikos. Išties. Kodėl niekada neatsivežiu jos pas mus? Žinot, šį kartą aš ją čia atsivešiu. Ir pasiimsiu dėdę Maksą. Thank you.
čia vyksta? Panele, ar nesakiau, kad šiuose namuose paisoma miego valandų? Aš pamiršau. Vaikai, tu stojau į kambarius. Rytoj išvykstu į vieną. Prašau, prisiminkite, kad šiuose namuose yra svarbiausia drausmė. Na, bet jau tik vaikai. Su vaikais reikia elgtis gražiai. Panele, aš nemėgstu kartotis. Taip, kapitone. Labos nakties. Labanakt. Ir dar vienas dalykas. Po pietinę arbatą geriu lygiai antrą valandą. Be jokio pieno ir cukraus. Tad prašau nevėluoti, nes apie tai turėčiau įspėti kapitoną. Žinoma, panelė. Panelė Šmit, ar pasakėte Maksui, kad po pietinę arbatą bus patiekta terasoje? Taip, kapitone, tačiau iš šiuo metu kalbasi telefonu. Vaikų vis dar nematyt? Deja, ne. Eisiu ieškoti toliau. Džordžiai, kokie didini kalbai. Pastačiau jos tau, mėloj. Man čia taip pat, taip gražu ir ramu. Kodėl taip dažnai išžiūrėsite? Apsimetu, kad turiu daug reikalų, kad esu labai užimtas. Tikiuosi, dėl to taip dažnai atvyksti vieną. Ar yra tokių kitų niekinį? Tavęs nepavadinčiu niekinį, mėloj. Tai kaip kitą namą nepavadintum? Mėla, žavinga. Dovanu! Jau matau, kad per ilgai ištruko. Maksai, pasisekė kažkas? Na tai, kaip jau patikti išgirsti patį puikiausią Austrijos kvartetą su puikiausiu sopranu visame Londone? Labai patiktų. Man irgi patiktų. Kad man jį iškirpė iš panosas, dabar teks skambinti į Romą, Paryžių ir Stokholmą. Žodžio sąskaitą? Na žinoma, negi pats tai galėčiau leisti. O kaip manai, kodėl aš čia atvažiavau? Na, aš manau, kad aš tau patinku. Na, be abejo, mėgstu turčius jų gyvenimo būdą ir, na, gyventi su jais. Maksai, koks tu jų žalos? Nesuprantu, einu aš paieškosiu vaikų. Čiau. Na? Kas, na? Jau susikai, Džordžiai, galva, jau girdžiu bažnyčios varpus. Kuo garsias? Oi, žadinga. Bet nebūtinai man. Kodėl gi? Na, Džordžas man patinka ir aš neleisiu su mums žaisti. Oi, na, bet jau kažkai, kas man patinka žaisliukai. Na, papasakok Maksui visas detaliausias bei išlykščiausias smulkmenas. Sakyčiau, jaučiu, jog tai patikrinimas. Net jeigu ir taip. Negalėjau išlaikyti. Net labai lengvai. Oi, kiek tave pažįstu, tikrai išlaikysi. Džordžas nepaprastas vyras. Jo, jis tikrai nepaprastas. Jis, kaip ta žodis, turtingas. Po žmonos mirties jis siaubingai kentėjo. O tu po vyro mirties siaubingai praturtėjai. Tu tikras gyvulys. Jūdų su Džordžu man kaip šeima. Todėl ir noriu, kad susituoktumėt. Reikia išsaugoti pinigus šeimoje. Nesuprantu, kur tie mano vaikai? Kapitone, pradau į tie, galėtate akmenukus į Irlandą. Kas tu tos? Kapitone, von Trappai, aš ieškojau, nemačiau. Tikrai nežinau, kad čia. Ką tu čia veiki? Atėjau pristatyti telegramą. Na taip, žinoma, ponai Detveileris. Aš Detveileris. Telegramą pristatai, dabar neaiškinkis. Taip, kapitone. Džordžiai, jis vaikas. Taip, o aš tik tėvas. Kas bus tas? Svarbiausia, kad pats išneštum sveiką kailį. Maksai, kad daugiau šitai nebegirdėčiau. Tu juk žinai, kad aš neturiu jokių šeiminiškų įsipareigojimų. Kapitone! Vaikai, tėvas grįžo!
Susipažinkite. Tai baronienė Šrioder. O čia mano vaikai. Sveiki. Vaikai, tu stojau į kambarius, persirinkit ir grįžkit čia. Dešinė. Kairė. Kairė. Vienas, du, trys. Kairė. Kairė. Vienas, du, trys. Panele, neskubėkite. Jūsų prašysiu pasilikti. Elza, netčiau eime pasižiūrėti, ar tu tu susai, kaip ir panele Šmit, iškite. Panele. Taip. Ar galėčiau paklausti, iš kur jie gavo šiuos... Tai žaidimo drabužiai. Aš pasivau juos iš užuolaidų. Iš užuolaidų? Taip. Vaikams labai patinka. Visur su jais eina. Jie turi uniformas. Na, bet juk tai tramdomi mašiniai. Kaip jūs drįstat? Bet kaip juos vis net kvėp turėti. Bijo, kad nesuplėštų, nesuteptų. Negirdėjau jokių skundų. Tai žinoma, jie jums nieko nesakys. Jie per daug jūs myli ir per daug visų bijo. Neketinu aptarėti mūsų santykius su vaikais. Aš esu jums turiu tai pasakyti, jūsų niekada nėra namie. Paimkim, kad ir Lizl. Ne žodžiu apie Lizl. Jie jau suaugusi, o jūs visai jos nepažįstat. O kur tas berniukas jūs dievina, o jūs nekaip apie jį dėmesio. Neketinu aptarėti mūsų santykius su sūnum. O Brigita, ji puikiai galėtų jums viską paaiškinti, jeigu tik leistume. O Frederikas, berniukas apsimetas tas kietas. Kad neprodėtų, kaip jam skaudu, kad jūs jausumėt. Kalba baigta. Ir jie visi. Baigta. Jie tik vaikai, kuriuos reikia melės. Prašau, kad tu mat, mylėkite jau. Aš pasakau. Ar ne vėl kapitone? Baigit, kapit... Panele. Aš jūsų toj pat paprašysiu susidėti daiktus. Ir tu štai jau grįžti į vieną vieną. Čiau. Lakslai. Vaikai parašė steigmeną. Baronienės Šrioder atvykimo proga. Gėlą tik nemo. Morning you greet me.
Thank you.
Jokių prieštaravimų. Džordžai, jei tik nori. Aš reikalauju. Būsite mano kompanionė. Aš netinkamai apsirengusiu. Galite persirengti. Na, mes palaukime. Aš jums padėsiu. Jūs labai malonite. Pasisiūlėte man padėti. Man malonu, Marija. Na, bet aš nemanau, ar turiu ką nors tinkamą. O ta miela suknelė, kurią vilkėjote nuo vakaro, kai kapitonas nenuleido nuo jūsų akių. Nenuleido akių? Mieloji, mes moteris neapsimeskime, nepastebinčios, kai vyrai mums žiūri. Na, bet kapitonas pastebi viską ir visus. Kam teisintis, Marija? Jūs gana patraukli. Kapitonas nebūtų vyras, jei atkreiptų jūs dėmesio. Bet aš net nesistengiau. Jum ir nereikia. Vyrui nėra nieko patrauklesnio, kaip įsimylėjus moteris. Įsimylėjus? Na kaip? Beje, atrodo, kad ir jis įsimylėjus. Netiesa. Juk pastebėjote, žiūrėjo jums akis. O kai šokote, jūs visai iškaitot. Bet neįkit per daug to išėlti, kai jis viską pamirš, kaip taip ir. Vadinasi, aš privalau išvykti. Aš nebegaliu daugiau čia pasilikti. Gal galėčiau ką nors padėti? Ne, ačiū labai. Taip. Prašau, nieko nesakykite kapitonui. Nieko gyvų, Marija. Tikiuosi, iš jūsų išeisiu puikiai. Palikote pasisakėt net įsiekiams, netgi su vaikais.
Kodėl tai pasielgė? Prašau, neklausinėti. Šiaip ar taip, priežasties nebėra. Panele Marija, sugrįžate? Ar tai nenostabu, Džordžai? Aš linkiu jums pačios didžiausios sėkmės. Vaikai sakė, kad blogytas. Taip. Ar jūs pasiliksite? Tik iki to, mums rasti naujo karalaitį. Na, nėlė, nu manai, kaip sunku tau išimti tą stulę dovaną. Na, žinau, užtenka tik manęs, bet labai norėjau tave pradžiūrėti. Gal apie plakį, bet tu jau tokį turi. Tuomet apie vėl apie tu Prancūzijoje, bet ją labai sunku supakuoti. Džordžiai, o ką manai apie ją? Žiūrė vedužėmė jūrai, ar mažytė pagalvoja? Ir dar apie vykti medus mėnesių škupą, didžiausias klausimas, pamaniau, būtų labai smagu apkeliauti pasaulį, bet tuomet pasakiau savo, Elza yra žymiai geresnių vietų. Elza? Na taip, Džordžiai. Nieko nebus. Kalbu apie mūdų. Esu nesąžiningas tiek savo, tiek tavo atžvilgiu. Ypač tavo. Kai du žmonės šneka apie santuoką. Ne, Džordžai. Nebesakyk nieko. Matai, supratau dar vieną dalyką. Kad ir kaip tu man patiktum, abejoju, ar esi man tinkamas. Tu pernelyg nepriklausomas. O man reikia žmogus, kuris beviltiškai mane mylėtų. Ir vėl mylėti mano pinigus. Mėgausi kiekvieną mūsų praleistą akimirką ir noriu tau už jas padėkoti. O dabar atleisk. Einu į vidų susidėsiu daiktus ir grįšiu vieną, kur man ir vieta. Na, o ten kažkur vaikštinėja mergina, kuri mano niekada neparsėmė. Labas vakaras. Taip ir maniau, kad rasiu iš čia. Kurios norėjote? Ne, ne. Viskas gerai. Tiesiog galvojau, kodėl išvykote į vienalyną ir kas privertė jūsų grįžti čia? Turėjau įsipareigojimą. Grįžau įvykdyti. Ir viskas? Dar susilgo vaikų. Tik vaikų? Ne. Taip, tik vaikų. Kaip aš negaliu jų pasilgti? Tiesa. Tiesiog galvojau. Taip. Kai jūs išvykate, viskas buvo blogai. Ir bijau, jeigu išvyksite vėl, aš nebegalėsiu susitvarkyti pats. Aš esu tikra, kad varonėje atrasi išvykti. Nebus jokios varonės. Nebus? Nesuprantu. Mes atšaukime vestuves. Aš apgailestauju. Apgailestauju? Na taip, jūs atšaukite vestuves. Negalima vesti vienos moters, kai myli kitą, tiesa? Na, motinėlė sako, kad jei Dievas uždaro duris, jis kažkur atveria langą. Ką dar sako, motinėlė? Kad reikia atvesti savo gyvenimą. Ar gal tada? Manau, kad tai, žinau, kad tai... Happy to leave.
čia irgi nieko nebūtų. Labai aš dėkoju jai už tą triusą, už tą naktinę. Ačiū, čia mokytai pasakė. Bet, mėly kolegos, turbūt labiausiai reikėtų padėkoti jūsų tėveliams. Ačiū, ačiū, ačiū. Jūs turit pačius nuostabiausius vaikus. Ir ačiū už tai, kad jūs juos mums patikėjot. Mėla mokytoja, aš žinau, buvo daug vargo, daug triuso, bet turbūt taip susiklostė aplinkybės, kad jums repeticijoms laiko lyg ir užteko. Taigi, turbūt ačiū reikėtų padėkoti tiems mokytojams, kurie sėdėjo tenai toliau nuo mūsų ir jūs galėjote tikrai smarkiai padirbėti. Na ir ta savaitė, tos dvi savaitės. Ir šita savaitė tai buvo turbūt pačios nuostabiausios. Taigi, mėly vaikai, nuoširdžiai jums dėkoju už viską, ką jūs šiandien mums parodėte. Nu, mokytai galiu pasakyti turbūt, kad tai buvo, nu, pas gražiausias spektaklis. Kokį? Aišku, jums gal kaip vaikams nėra tos nostalgijos. Mes jau tą nostalgiją kaip ir turime. Ir užaugome, ir augome. Studijų laikais su tais muzikos garsais, tai mums iki skausmo yra pažįstama, miela ir gera. Ir dar kartą pabuvoti tame spektaklyje, tai buvo vau. Ačiū dar kartą. Let's see if I can make it easier. Doe, a deer, a female deer. Ray, a drop of golden sun. Me, a name I call myself. Far, a long, long way to run. So, a needle pulling thread. La, a note to follow so. Tea, a drink with jam and bread. That will bring us back to dough. Oh, oh, oh. Dough! A deer, a female deer. Ray! A drop of golden sun. Me! A name I call myself. Bah! A long, long way to run. So, a needle pulling thread.
to follow, sir.